pati mažiausia medžiau kenkuinti priemonė imti suolą yra paimti nukirpti šaką, šiek tiek storesnį. Ir po šakos pakabinti kibirėlį. Tai kibirėlį, aišku, šaką kirpti yra geriausia čiučiotų šakų, kad tuo veito galėtum užrėžti šniurioką su prikabintu kibirėliu. O dėl ko mažiausia kenk, tai yra tokį žaizdą augalas lengviausiai užsiaugint. Ir jeigu paėmus dabar galim nukirpti labą mažą šakėlį, tai bet kokį atvejį iš tokios netgi šakėlis, o per laiką šitą formonas lašas sulos ir ant pradės lašyti. Ir jeigu kas numuisto ar nedidelius medžius, tokiu būdu gal pasikabinti, kad ir kelis indelius. Va, matos jau šitą sulą bėgti. Tai tokiu būdu yra galimybė rinkti solo mažiausia kenkuant medžiu. Visas soltis anustek iš apačios iš šaknų į viršų ir anuspatenk iš šakas į pumpurus, kad pumpuras sproktum. Ir kada perpion tokiu principu, reiškia perpion vonens indus įstrižą ir paleik tik tą posį medį, galimybė transportuoti vandenį ir soltis į viršų. Tai geriausia yra griežti skylį. Ir iš tikrųjų skylį griežti labai dažnai įsivaizduojant, kad kol giliau, tau geriau, bet iš tikrųjų tos skylės gilios nereik daryti, anon apie 3 cm įgriežti medį, nes ir vėl maista medžiaga su vandeniu yra transportuojamas po žievę esančiam brazdį ir tuo medieno katra yra čia žievės. Tai dėl to pačią midurį anos nėra tikslinga visiškai griežti ir galų gali po sulos jėmėjimo ir žymiai lengviau užtaisyti tokį nedidelį skylį. Dažnai naudo plastikinius vumsdėlius, bet senas laikas nieks plastikinių vumsdėlių neturėjo darydavo iš medį tokius latakelius. O pats principas, kad yra vidurį išgriežta skylutė ir yra padarytas latakelis, kad raubėga sola žemyn į talpą. Ir nerekomenduoju nikomet imti metalinį plaktoką, įkalti į medį va tokį savotišką latakėlį ir kaišį, geriau vimt medienį plaktoką arba gumienį, nes nesuskaldys latakėlį. Va, dabar pradės šitą bėgti latakėlį, solo. Ir kas yra patogiai, kad tada galėjau pastatyti talpą. Ir yra labai sėkminga laša. Po to, kada baigam solo imti, reikėtum būtina užtaisyti ton skėlėlį, užkalti medinių kaišių, kad medis galėtum užsigydyti ton žaizdį ir nepatektum grybą į vėdą.